dienos nutolsta, metai nubėga, žemėje švinta ir temsta, moterys amžiais žavios palieka, moterys amžiais nesensta. Mėlyjei, Tauragės radio klausytojai, Eugenijus Šaltis vėlgi kreipėsi jūs, mielosios, ir pasakė tokius nuostabius vėlgi savo žodžius. Eugenijus moka įtikti moterį, moka ją pamaloninti ir tuo džiaugiamės, kad jis ir Tauragės radio eteryje taipogi bendrauja su jumis. Dabar netiesiogiai tiesa. Studijoje bendraujame mišri kompanija, kaip nebūtų keista. Ryte vien moteriška pirmoji dienos dalyje, antroje, žiūrėk, jau ir mišri kompanija. Reiškia, vis tiek mes moteris be vyrų negalime, kaip jūs sakysite, taip ir sakykite. Jie turbūt sutiks su mumis. Šiandien studijoje svečiuojasi, pradėsiu nuo moters, Kauno kolegijos Tauragės skyriaus vadovė Diana Vaitiekienė. Labą dieną, Diana. Labą dieną. Smagu, kad būsiu ne viena ir galbūt mes tokią nuomonę moterišką surasime tokį bendrų sąlyčio taškus su vyriškiais fotomenininkais, o tai jie vis tiek tokie romantiškos sielos, meniškos sielos, jie mus supranta labiau, manau. Taigi visiems puikiausiai žinomas fotomenininkas Romaldas Vaitkus. Labą dieną, Romaldai. Gerą dieną. Ir dar vienas mūsų kraštietis, retas svečias, beje, retas svečias Tauragėje, Saulius Drungelas. Labą dieną, Sauliau. Labą dieną. Užklydot į Lietuvą, prieš kiek paskutinį kartą buvote, prieš kiek laiko? Gegužės mėnesį pernai. Va taip, grįžote, ačiū jums, kad grįžote ir tikrai negrįžote šiaip, kad pasivaikščioti, ar ne, po Lietuvą? Tikrai ne. Tai, Romaldai, perdodu žodį dabar tau, koks tikslas Saulius Drungelas Tauragėje? Taip, šiandieną Saulius į Tauragę užsuko neatsitiktinai. Tauragės fotografijos galerijoje 16 valandą atidaroma dviejų autorių, Sauliaus Drungelo ir Edvardo Gongapševo fotoparoda. Pabirė laiko lašai, tai sakyčiau daugiau gatvės fotografija, pavasaris, visi bandome daugiau praleisti laiko gatvėje, gamtoje, kažkur ten, kur daugiau aktyvaus judėjimo, įvairių besikeičiančių vaizdų, tai būtent šiandieną Tauragės fotografijos galerijoje ir pristatoma gatvės fotografija, Londonas, Pietų Afrika, Italija, žodžiu, vaizdai iš gatvės. Ir labai romantiškas pavadinimas, pabirė laiko lašai. Ir labai graži anotacija, beje, kas ateis į parodą, galbūt turės laiko galimybę paskaityti daugiau Sauliaus būtent rašytą anotaciją. Iš tiesų, aš taip pat pritariu gerbimai Rimai, tikrai gražai ir labai alegoriškai parašyta. Romai, kiek laiko vyks paroda? Paroda vyks mėnesį laiko, iki balandžio 6 dienos. Vienu žodžiu, yra anotacija ir tuos gražius vaizdus pamatyti tikrai yra laiko. Yra šansų, taip. Mėnesis laiko visi turit galimybę suspėti. Viskas ir kaip intrigavot. Sako, anotacijoje Saulius ir jo kolega rašo, ir gal tada atsirastų noras žengti gilyn į gatvę, priklaupt ir pradėt rinkti tuos pabirusius svetimo laiko lašus, nes mieste nuolat lyja mūsų laiku. Sauliu, kaip gimsta tokie žodžiai, kaip gimsta virpinanti siela tiek moteriai, tiek, manau, ir kiekvienam vyrui. Na, peno susimąstymam turbūt vien iš tų kelių eilučių sočiai yra. Savaime ateina. Savaime? Taip, didžiąją laiko dalį. Praleidi gatvėje, sukiesi tarp žmonių, viskas plaukia į tave ir tu supranti, kad tu esi pats dalis viso šito veiksmo ir tu pasiemi tai, kas yra iš esmės galbūt ir ne tavo. Tai yra svetimų žmonių akimirkos momentai, judesiai, gestai, emocijos. Tiesiog susirinki. Ir kilo noras pasidalinti tuo su visais kitais. Taip. Ar tau kilo tokia idėja, ar tavo kolegai Edvardui, kurio nebus šiandien, turbūt jisai negrįžta į parodos atidarymą, kaip gimė idėja, ar ne? Ir tu sugalvoji dar pasikviesti kitą kolegą, su juo turbūt kaip kolegos nebendravo iki tol. Taip, kaip kolegos nebendravom, buvom vieną kartą susitikę Londone. O idėjos užmazgos greičiausiai buvo gal prieš kokius 3 metus, mes intensyviai dalyvavom internetiniai erdvėje. Diskusijos, pokalbiai buvo susibūrus labai stipri grupelė įdomių žmonių. Ir mes su Edžiu buvom Edvardo, atsiprašau. Labai galima. Galima jį vadinti ir Edžiu, jis manau tikrai nesupyks. Tai va, tai mes abudu truputėlį buvom pakvaišę apie gatvę, nes ten daug veiksmo vyksta. Nėra taisyklių,
eini, darai, paveiksluoji, judi be jokių suvaržymų. Ir po kokio metų laiko grupelė išyro, bet mes su Edvardu palaikėm ryšius ir tiesiog vieną dieną dingtelio, kodėl nepabandžius padaryti. Ir kaip atsidūrė šitame žemėlapyje Tauragė? Tauragė. Išduokim tą paslaptį. Kaip čia Tauragėjo? Dar vienas nuostabus žmogus, su kuriuom teko susipažinti grinai internetinėje erdvėje, tai yra Rūta Lužaitė. Ir manau, kad du paskutinius metus aš buvau pakankamai stipriai raginimas šitą daryti. Aš vis atsisakinėdavau, atrasdavau visokiausių faktų, kad man galbūt nereikia to daryti, bet gal variantai visi argumentai sako, aš pakėliau rankas ir Rūta padėjo susisiekti su Romualdu. Na, dėkojam Dieną Rūtai, ar ne? Ir nu, tai aišku, ir aš žinau, kad Rūtai apskritai reikia ir sveikatos palinkėti, nes jin yra taip. Po sunkios avarijos. Labai gaila, kad jinai buvo nereikalinga Tauragė, bet ir būdama toli nuo Tauragės, vienas žodžiu, va kaip gražu mums. Tik mums iš tikrųjų, tikrai, kuo nuoširdžiausiai Rūtai parvežti linkėjimus ir pasakyti, kad ji mūsų. Bet jau to internetiniai erdvės, savo perduokit, nu, mūsų linkėjimus mes tikrai ją prisimenam, mes ją žinom ir net žinom, kas jai atsitiko ir tikrai laikėm kumšius, kad jai viskas gerai pasisektų. Jo, būtent šitas trečias laidininkas ir buvo Rūta, jeigu ne Rūta, tai tikriausiai šitos parodos ir nebūtų atsiradę Tauragėj, kadangi jin taip pat vat, su Rūta mes susirašėme ir rekomendavo, reiškia, jūs, vat, Saulių ir Edvardą, ir tuomet vat, ta komunikacija vyko toliau, žiūrėjau fotografijas, jos buvo priimtinos ir taip jūs ir esat Tauragės galerijoje. Tai va, vėlgi moteris, Diana. Taip, kalta moteris. Aš dar noriu pasakyti, dėl ko svarbi Rūta. Dėl to, kad Rūta yra, kaip pasakyti, kokybės garantas. Jinai Romaldui nebūtų siūliusi bet ko. Ačiū. Taigi, kadangi jinai tikrai labai inteligentiška ir tikrai mena, pati mena kūrinti žmogus, tai tikrai, vat ir vėl rimtai grįžta moteris. Taip, tos moteris būdamos netoli, net su sveikatos. Neturinčios problemų pačios, turi taip, problemų, dar galvoja ir apie Tauragę, ten, kur galbūt irgi gražių akimirkų sutiko. Kad ir mes, moteriai, šiandien galėtume pasidžiaugti ir pasigrožėti parodą. Ir Sauliau atvykę žmonės, ką ten pamatys? Kokie vaizdai? Tai bus tik gatvė, ar tai bus ir žmonių veidai? Bus gatvė ir bus žmonių veidai. Mūsų su Edvardu truputėlį stiliai skiriasi, sakykime taip. Man labiau patinka matyti žmogaus veidą. Man daug kartų aš bandžiau perbėgti va fotografuojantį žmogų, žino, ką reiškia fotografuoti su plačia kampio objektyvu ir ką reiškia fotografuoti su siauresniu kampu. Kiekvieną kartą, kiek aš kartų bandydavau su plačia kampu, aš numesdavau į šalin. Nes visų pirma, tai yra sudėtinga, yra beprotiškai didelis plotas, kurį turiu užpildyti ir turiu užpildyti labai protingai, kad nebūtų nereikalingų daiktų. O antras dalykas, žmogaus veidas dingsta. Jisai jau fotografuoja ne patį žmogų, o jo figūrą. O Edvardas yra mėgėjas plačio kampo, jisai labai gerai sugeba gražiai sudėlioti kadrą ir padaro iš žmogaus dalį viso šito kadro. Parodoj bus moteriškų veidų. Be abejo. Na kurgi, Diena, ką, kaip aš, jį fotografai be moterų? Klausė, Rima, ar bus na dėl viso pikto galvoju, ką aš žinau. Gyvenimo gėlės moteris, nors labai atsibodusi tokia frazė, bet tiesa. Romai, ar tau pačiam, va dabar Roma nori paklausti, pačiam patinka moterį užfiksuoti, sakykim, kažkiam renginį, ar ne, vis tiek stebi minė, mėgsti tu ieškoti minioje veidų, turi ir netgi Facebook profilyje, tu dedi mūsų kraštiečius, ačiū tau už tai, už tą iš tikrųjų kilnų darbą, kur tu atrandi mūsų krašte, vat, veidą. Ir užfiksuoji. Ar patinka moteris, jas lengva fotografuoti iš viso? Nėra, sakyčiau, lengva. Tai priklauso nuo daugelio dalykų, nuo nuotaikos paties fotografo, nuo nuotaikos pačios moters tuo metu, nuo praeivio, ar tai būtų vyras ar moteris. Na, ir tikriausiai nesvarbu, ar jinai būtų Tauragė, ar jinai būtų Egipte, ar Indijoje, ar kur tu gali sutikti. Tiek linksma, tiek nuoširdžia, tiek galbūt liūdna moterį. Tai yra labai, labai skirtingi variantai, tačiau
taip, moteris galbūt dažniau būna fotogeniškesnė už vyrą. Žiūrint vėlgi, čia labai plati amplitudė diskusijai, bet be abejo, moterį visuomet fotografas galbūt gražiau stengiasi nufotografuoti, pateikti. Kitaip pamatyti ir taip. Ir dabar, Sauliau, galit palyginti jūs Anglijoje? Taip gyvenat? Taip. Anglijoje. Anglės moterys, jos atkreipia dėmesį ir galite atskirti jau, kur Anglija būtent, o kur emigrantė? Taip. O kuo jūs skiriasi? Na, koks čia skirtumas? Moteris visur yra moteris, Afrikoje moteris yra moteris. Anglės pačios, didžioji dalis, stiliaus trūksta. Jos yra nestilingos. Tai yra vienas standartas ir matai tai emigrantai, turistai, nesvarbu, Lietuva, Pabaltis, rytai, jos išsiskiria labai stipriai, jos turi kažkokią tai tokio savito stiliaus bruožo, o Anglės jos nelabai stilingos. Nelabai stilingos, ar ne? O Lietuvoj, na, moteris, kokios moterys Lietuvoj jos parvažiavus, o dabar po ilgo laiko nebuvimo, ar pasikeitusios moters veidas lietuvės, ar jos daugiau turi, na, veidę laimės? Atsipalaidavimo, šipsenos gal? Gal kažkiek, tai daugiau to labiau, kad pavasaris dabar. Jau gera viskas juda ir vyram tas pavasaris jau, patinka. Jau. Sauliau, nugirkite. Manau visiems ir moterim jis patinka nemažiau. Pavargę žmonės yra ir tai daug ką prideda prie viso šito. Jeigu taip žiūrinti šalies, va, kai nebūna ilgesnį laiką parvažiuoja, matai labai daug pavargusių žmonių. Moteris irgi pavargsta, moteris labai daug neša ant savo pečių. Ir tai jų veidė ir jų eisenoje turbūt viskas matosi tada. Gerai, Anglijas, Lietuvės, Romai, Indija. Pats buvai Indijoje. Ar indės, na, kuo jos skiriasi, nesvarbu, kad jų spalva odos, arba, sakykime, apranga jų kita, akis vis tiek moters, akis pasako viską. Ką sako indžio akis, ką jos kalba? Jo, Indijoje galbūt šiek tiek moterys santūresnės, labai gražios moterys, iš tiesų teko matyti ir keletą vestuvių ir dalyvauti indiškose vestuvėse, labai nuostabiai gražios moterys, galbūt vėlgi kada jau sulaukė senatvės, jos šiek tiek reiškia taip išdidžiai gražiai atrodo, bet šiaip santūrumas pas indės yra, jos nėra taip kaip Ispanės, kaip Italės, jos džiaugiasi, matosi, kad akys džiūgauja, bet tai neparodo išoriškai dažnai. Moka suvaldyti savo vidinės emocijas, kažkokias, kad jos neužvaldytų. Matai, Diana, vat kaip joms, o kaip jos išmoksta, įdomu, ir klimatas vis tiek karštas, ir kaip jos sugeba? Ne, aš manau, kad man kažkodėl dabar spontaniškai kilo toksai palyginimas. Na, geriau, tūkstinį kartų geriau būti, kaip Romas sakė, indė moterim santūrė, negu lietuviška aušo maldeikienė, klikiančia, rėkiančia ir tos emocijos vėl būna. Bet visiškai čia be jokių politinių reikalų. Taip, be simpatijų, antipatijų, tiesiog moters požiūris. Ir, bet aš dabar stebiu ir girdžiu du vyrus, vienas mato stilingumą, kitas mato grožį. Ir kad taip abiejų jūsų pastebėjimus į vieną, tai tiesiog lietuvė galėtų būti super graži moteris. Stilinga, graži moteris. Na, vyrai, būkit patriotai, aš manau, kad lietuvės, nu, man labai smagu, kad Saulius pastebėjo vienu žodžiu, kad moteris labai daug neša. Tai jeigu jisai sako, tai aš manau, kad jisai ne dėl vaizdo, ne dėl to, kad čia reikia būtent tai pasakyti. Iš tikrųjų pastebi tokius dalykus. O apie tai, ką mes pastebim ir ką mato fotografai, pakalbėsime po trumpos pertraukėlės. Dienos nutolsta, metai nubėga, žemėje švinta ir temsta. Moterys amžiais žavios palieka, moterys amžiais nesensta. Dienos nutolsta, metai nubėga, žemėje švinta ir temsta. Moterys amžiais žavios palieka, moterys amžiais nesensta.
Turgės radio studija šiandien nuo pat ryto prisipildžiusi šurmulio, moteriško šurmulio. Ir štai po pietų į Turgės radio studiją užklydo ir vyrų. Ir kaip mes džiaugiamės, kad jie atėjo pas mus ir atėjo pakalbėti apie fotografiją, apie parodą, o mes juos dar privertėme pakalbėti ir apie moteris. Nors galbūt jiems tikrai, na, daug jie gali pakalbėti apie moterį. Rima, fotografija irgi moteriškos giminės žodis. Tai va, labai gerai, fotografas ir vyriškos. Ir fotografuojančių moterų pastaruoju metu, aš nesuprantu, kodėl, bet atsiprašau, kad jis taip labai, labai gerai, dailės. Labai gerai. Tiek keista tokia tendencija, kad dabar tiek jaunimo, tiek reiškia būrelėje, pavyzdžiui, kuriam moko moksleivių kūrybos centre, tiek suaugusių mokyklui, dominantė yra moterys, merginos 98%, žodžiu, iš visos grupės vienas vaikinukas arba vienas vyras, tai anksčiau būdavo tokia tendencija, kad fotografija tai yra, reiškia, vyriškas darbas, fotografas su sunkiu krepšiu, dabar visą tai keičiasi ir puikiai fotografuoja moteris. Šonu. O kodėl jūs ateina, ką jos Romai sako, kodėl jūs ateina išmokti būtent fotografijos meno. Kokios stimulas? Na, savotiškai galbūt tai yra kaip šiokia tokia terapija, tiesiog pasitenkinimas savo gražia padaryta kokybiška fotografija. Iš tiesų, tai smagu, kuomet matai moterį, merginą, džiūgaujančią, besidžiaugiančią, gražią fotografiją, pavykusią. Na, tai yra man kaip mokytojai labai miela ir žodžiu, moteris iš tiesų šiek tiek kitai fotografuoja, negi vyrai galima kartais parodoje matyti, kad tai yra moteriška, kad tai yra išjausta ir šiek tiek tokia romantiška, žodžiu, galima atsekti, kur yra fotografuojant, aišku, ne 100%, bet tikrai, pamatyti, kad galima. Įdomu, aš labai noriu paklausti į šitą temą. O Romai, pavyzdžiui, dabar juk klesti asmeninukių, ar taip pasakiau tą terminą, kabutėse menas. Asmenukių, jo. Asmenukių, kabutėse menas. Ar kabutės nuimti? Ne, kabutės paliekam. Aš vakar pristatydamas parodą Jurbarko krašto muziejuje taip pat užsiminiau trumpai porą sakinių šituo atveju, kad nedarykit merginos ar moterys ar vyrai, vyrai nelabai, bet moterys mergaitės ypač mėgsta lūpas, ančiuko ir žodžio asmenukės. Na, aš suprantu, mes kartais patys pajuokavome, kartais taip pat padarom tokią viskas gerai, jeigu tai per juoko prizmę, bet kartais, kada jau vienas, kitas, antras, trečias kartas nepastebi, kada tai gaunasi jau natūraliai, tai tada yra bėda. Oi, bėda mums. Tai čia merginos tos, kur asmenukės fotografuoja asmenukės. Ar apskritai tai vadinasi asmenukės? Asmenukės, taip, nu, kada taip. Pats fotografuoja save, tai yra asmenukė. Tai kadangi sakė, kad tik vienas vyras ir kiti procentai merginų fotografijos būreliuose. Bet tai, aš jom neleidžiu asmenukių daryti. Taip, bet norėjau paklausti, čia jos visiškai. Jos tokių nedaro, ta prasme, jos daro jos kitai. Rimtas, jo, be abejo, tikrai gražių nuotraukų tobulėja. O yra skirtumas mokinė fotografija ir fotografas. Jos kitaip moterys mokosi, jos yra geresnės mokinės. Vyrai dažniausiai būna, jeigu taip žargoniškai sakyti, daugiau techačiai. Jie mm-hmm. puikiai išmano techninius aparato parametrus, žodžiu, geriau susigaudo. O moterys, jos labiau geriau jaučia kompoziciją. Yra tokių ne viena moterį puikiai pažįstų ir Panevėžio fotografijos galerijos vedėja Marija Čičirkienė, kuri išties mažai žino fotoaparato techninių parametrų, bet jinai nuostabiai fotografuoja, jinai jaučia, moteris labiau jaučia. Per jausmą. Ne per jausmą. Sauliau, Anglijoje, ar daug fotografuojančių moterų tenka daug pamatyti? Daug? Daug, ypač Londono centre. Tai čia turbūt turistės tos, kurios mėgėjiškais. Taip, o ar tenka bendrauti, susitikti su kolegijom, kurios moterys yra, kurios irgi fotografės, kaip ir jūs? Nelabai. Turiu vieną gerą draugę pažįstamą, Jurgą Luką. Jis yra fotografė. Susitinkam karts nuo karto, bet Jurgo Luką truputėlį kitaip paveiksluoja, negu kad yra įprasta. Kitaip, jinai irgi kitaip mato pasaulį ir taip bandau užfiksuoti per savo prizmę. Bet reiškia, moterų trūksta užsienyje fotografijų. Na, tų tokių, kurios iš tikrųjų užsiima fotografijos menu. Yra labai sunku pasakyti dėl to, nes mano laisvalaikiai savaitgaliai ypač yra Londono centre ir ten labai sunku suprasti, kas yra turistas, kas paveiksluoja savo malonumui, kas iš to duoną uždirba, nes ten didelė masė žmonių ir daug fotoaparatų. Grįžtant prie fotografijos parodos,
parodos, kuri bus šį vakar pabirė laiko lašai 16 valandą Tauragės krašto muziejaus fotografijos galerijoje. Jūs esate du autoriai. Ir antrasis jūsų kolega užfiksavo vaizdus iš kokios šalies? Jūs iš Anglijos, o jis kokioj šalyje? Bus nuotraukų iš Pietų Afrikos Respublikos, bus nuotraukų iš Italijos, bus nuotraukų iš Rusijos ir bus nuotraukų jo iš Londono taip pat. Ar skirtumus išvelgėt, vat, sakykim, gatvę fotografuoja ten, ar žmogų, nesvarbu. Skiriasi, iš karto galite pasakyti, kaip fotografas apie gyvenimo būdą toje šalyje, na, žmonių gyvenimo būdą šalyje, apie jų problemas, su kuriomis jie susiduria, pas juos veiduose arba gatvėje galbūt vaizdai užfiksuoti, kalba apie tai, ar to negalima įskaityti? Dažniausiai architektūra išduoda. Architektūra. Tai yra pirmas dalykas ir gatvės fotografijoje šito neišvengsi, nes visa tai vyksta gatvėj, lauke, tarp pastatų, skveruose, prie įžymybių vadinamųjų. Ir pirmiausia, kas išduoda, tai būtent architektūra. Žmonių emocijos, manau, kad jos beveik visur vienodos yra, kaip Romas va minėjo, Indės labai santūrios prie to galiu pridėti, kad turistės iš Kinijos, Japonijos, jos irgi labai santūrios būna. Ispanės, kaip ir kokioje Grenadoje jos sugeba per kokias 30 sekundžių pasakyti 200 žodžių, taip ir Londono centre. Čia kaip mes su Diana panašiai kalbam, tokiu greičiu. Sumušti galim rekordą kalbėjimo. Romai, gerai, architektūra Amerikoje pats, na, daug metų atgal, aišku, bet tikrai, manau, iš karto galėsi palyginti Indiją ir Ameriką. Tau kontrastas, va šitas kaip fotografui, sunku buvo, na, priimti tą Indijos architektūrą, Indijos, sakykim, kraštovaizdį, ir pats buvai Amerikoje ir gali palyginti Lietuvą. Va tas tris tokias, kas... Na, visiškai sutinku su Diana, taip, va, 100% nepalyginami kraštai, neįmanomai netgi lyginti, visiškai skirtinga Indija, Amerika, Lietuva. O ką tau davė kaip fotografui to šalis? Labai daug. Indija paliko neišdildomą patirtį. Iki šiol dar skaitau vis indiškas knygas apie Indiją. Kelionė namo, nuostabi knyga, kas turėsit galimybę paskaitykit apie gyvenimo suvokimą, visus tikrai tokius dalykus, kuriuos reikėtų žinoti. Na, Amerika vėlgi patirtis visiškai kitokia negu Europoje. Europa labai, sakykim, monotoniška. Vieną kartą tu nuvažiavai į Paryžių, Angliją, sen žodžiu, ir Europa gan tokia vienalytiška. Amerika visiškai skirtinga nuo Europos, nuo Indijos. Įdomi patirtis. Man patiko Amerikoje ir gyvenimo tempas ir būdas priimtina ganėtinai. O moterys Amerikoje? Moterys vėl ganėtinai pritariu, galbūt čia pasikartosiu, kai kas yra sakė, kad Amerikoje toks bendravimas ganėtinai šaltas, galbūt per trumpai buvau, aš ten buvau 3 metų, 3 kartus, bet žodžiu, kad amerikiečių draugų gerų kažkaip lyg ir nesusiradau, nežinau, ar kuris čia kaltas, ar aš pats, ar jų bendravimo šaltumas šiek tiek toks yra, ir galbūt šypsenos, taip, kartais pasako taip, kaip tu jautiesi, ir viskas, ir toliau ir nueina, tai vat tas toks tolimesnio bendravimo nėra, taip. Tai vis tik negalima sakyti, kad moteris visur yra moteris, ar ne jos? Lietuvoje yra tikrai geros ir gražios ir geros, pačios geriausios moteris yra lietuvės. Romai, dar pasakyti, Tauragėj, tada susiaurinam Tauragės. Kaip smagu, kad taip vat Romas paėmė ir pasakė, nes mes didžiulę amplitudę geografinę padarėme. Nuo Indijos, tikrai, moterų, Amerikos, Anglijos, Švedijos, Pietų Afrikos galėsime palyginti. Tai fotografijose... Didžiulis skirtumas turbūt tarp mūsų moterų, bet vis tiek visos mes esam mylinčios, mylimos. Norim būti mylimos. Norim to, siekiam to, ir gerbiamieji vyrai, palinkėjimą moterim, artėja tarptautinė moters diena, ir nebūtinai, kad dėl to, kad jį artėja. Puikiai proga palinkėti ką nors joms. Daugiau šypsenos veidą.
Va, moteris. Būtent taip pat. Labai nuostabus šiaip Eugenijos tie žodžiai jūsų laidoje. Tai kažkas nepakartojamo. Tai norisi prisidėti prie šito Eugenijos žodžių. Ir tiesiog būtų smagu, kada moters akis spindėtų. Taip pat moters akis tiek ir vyro akis, na, jos kalba. Tai kad šitose akise visuomet būtų spindesys, kad būtų energija, kad būtų noras gyvenimui, noras meiliai, noras džiaugsmui, sėkmei ir laimiai. Bet tai nuo vyro labai daug priklauso, kad šventė. Visa tai būtų. Ir tos spindžios akis, sutinku. Tai jūs esat labai svarbus, kad tai būtų. Sutinku. Ačiū jums labai ir linkim, kad jūsų gyvenime moterys jums tik šipsotųsi, nei viena nepyktų, kai jūs norit ją užfiksuoti ar pamojuotų jums, kad jos jums būtų malonios ir būtų moteriškos, nesvarbu, kur jos gyventų, Londone, Paryžiuje ar kur nors vidury Afrikos stovėtų. Tai gal tada ir Diana padėkokim vyriškiam ir ko mes galim jiem palinkėti mes, moterys? Aš kaip tik ir pasakiau, Romas, kada labai gražiai kalbėjo prisijungdamas prie Sauliaus palinkėjimus, tai tos, dar kartelis sakau, tos žimančios akis, moters gera nuotaika, savivertės pajautimas, viskas priklauso, jeigu šalia yra tvirtas, geras ir ją vertinantis vyras. Tai aš tiesiog noriu apibendrinti. Ir šiaip pasakyti, vyrai, nu būkit tokie ir mes visą laiką tokios ir būsim padašalyje. Kad nebeliktų sniego ir išalo ne tik širdį, ne tik išorį, bet ir širdį. Visom prasmėm per visus metus. Už pavasarį, žodžiu, supratau. Su pavasariu. Širdį pavasaris ir už lango pavasaris. Dienos nutolsta, metai nubėga, žemėje švinta ir temsta, moterys amžiais žavios palieka. Moteris amžiais nesensta. Tauragės radijas. Tauragės radijas. Tauragės krašto banga.